Sveiki draugai, mes šiandien kalbėsim apie svarbę temą labai mūsų Lietuvai, bet ir visam pasauliu, tai yra viršvalandžiai. Ir pradžiai reikia priminti, kad pas mus marksizme, bet realiai ir gyvenime visą pridėtinę vertę sukuria darbininkai. Išnaudojant darbo jėgą, kapitalistas gamybos procese tą pridėtinę vertę savo pasisavinam. O paskui mes galim ją dalinti tarp žmonių, kurie juos nesukūrė. Tarp mokytojų, tarp gydytojų, valstybės mokesčiai sumokėti, valdybininkams sumokėti ir sumokėti tos pinigus prostitutėm. Dabar truputį mes turime sustabdyti savo dėmesį su prostitutėm ir įsiaiškinti, kas tai yra. Vėliau jūs suprasit, kam ir kodėl. Prostitutė tai žmogus, kuris bando uždirbti greitosius pinigus. Greitieji pinigai tai jie, reiškia, parduoda savo kūną, patiria daug visokių nesunkumų, tas dar darbas prostitučių jis yra net ir kur legalizuotas, ne per lengviausias, bet vis dėlto per to sunkumus jie gali sutaupyti pinigų greičiau negu kiti. Tai yra toks būdas greitojų pinigų gauti. Dabar jisai aplamai yra įmanomas tik todėl, kad tų prostitučių nu, nėra labai daug. Ir kadangi kiti žmonės dirba sąžininkai, moteris kitos yra sąžininkos, turi vyrus, šeimas, laikosi moralinių principų ir normų, tai būtent šitą leidžia prostitutėm išnaudot kitus ir kad tuos kitus įsipininigus tokiu būdu gaut. Todėl apramai tai reiškinys yra neįgiamas, nes prostitutės jos išnaudoja kitus, vad būtent, kad kažkaip gyvenime procesu patiems. Ir kitas dalykas, kad... Prostitutės niekaip neprisideda prie visuomeninio progreso, prie visuomenės vystymus, jie tiesiog atlieka savo funkciją, bet tą funkciją visuomenė realiai traukia atgal. Tai dabar mes sugrįžtam prie viršvalandžių. Žmogus, kuris dirba viršvalandžius, visų pirma, jis nori gauti greitosius pinigus, nes jam už tai sumokės ar 1,5 ar daugiau, ar 2 ar daugiau. Ir jis todėl, parduodant savo darbą, jeigu, ar reiškia, parduodant savo kūną. Bet parduodant jį kaip, kai jis jau yra pavargęs, kaip jau tai jau nėra žalinga, vis tiek jis eina ir parduoda tą kūną, kad gautų tuos grintuotis pinigus, va tai yra viršvalandžių pagrindas. Jūs jau kaip matot, pradeda būti labai panašų į prostituciją, bet tai dar ne viskas. Žmogus, kuris dirba viršvalandžius, jis kaip ir prostitutė kenčia visai visuomeniai. Esu visų pirma, jis pasyviai išmeta iš darbo savo kolegas. Ta darba, kurį jis atlieka kaip viršvalandžius, turėjo atlikti kitas žmogus. Dabar tas kitas žmogus darbo jau nebegaus. Ir kas yra dar blogiausia - žmogus, kuris dirba viršvalandžius, jis visiems kitiems numuša algas. Kadangi jeigu jis nebedirbtų, tai reiškia, jam reikėtų, kad pragyvent gautų didesnį algą. Jis turėtų už ją kavot, turėtų pasakyti, kad jam jinai yra reikalinga, o dirbant viršvalandžius jis to nebedaro ir visiems algas mažėja. Tai reiškia žmogus, parduoda savo kūną, kad gal grėtosius pinigus ir šika visiems į batus. Vat tai yra žmogus, kuris dirbant viršvalandžius. Dabar toks žmogus dažniausiai kaip tai aiškina? Na, jis aiškina, kad oi, va, reiškia, aš toks darbštus, aš turiu šeimą išlaikyti, kad vaikų čia gerai gyventų. Na, nu, jeigu mes atsiminsim kokią nors Paryžių 18 amžiaus prostitutę gatvėje, irgi sakytų, kad man nėra ką valgyti, ką aš galiu padaryti. O aš noriu gyventi iš bado nemirt, padar jį atrodyti. Ir jeigu dar 18 amžiaus prostitucija būtų galima suprasti, ten realiai žmonės nuo bado galėtų mirti. Ten tai buvo ne jokai. Dabar Lietuvoje pas mus 30 procentų maisto išmetama, nuo bado tikrai nieks nemiršta. O žmonės daro ką? Jie užsiema prostituciją. Tai mat, kitą kartą, kai jūs matysite žmogų, kuris jums. Mūšant į krūtinę sakys, kad aš šeimai išlaikau už tokius darbtus, jūs jam turite paaiškinti, kad jis yra prostitutė. Dabar nereikia žmogų už tai kaltinti. Tas, kas šito nežino, jis ir nekaltas, nes jis tiesiog nesuvokia, į kokius pastus jis pateko. Jis užsima prostituciją, bet šito nebežino. Dabar jūs šito jau žinot ir aišku, kaip normalus padaros gerbinti savo žmogus, nuo šito momento jūs daugiau prostituciją neužsimenėsit ir, kas yra svarbu, neleiskite daryti tai kitiems. Matot, kad žmogus dirba virš valandžius, ateikitam ir paaiškinkit, kad tu užsiemi prostituciją ir paaiškinkit, kodėl. Kai mes visi šitą darysime, mūsų ekonominė padėtis Lietuvoje labai greit pradės gerėti. Nes tai yra marksizmo pagrindas. Kai žmogus kovoja už savo teisę dirbti padariai, o ne užsiemi prostituciją, tai visų gyvenimas taigi praeina gerėti. O šiandienai tai ir viskas, ačiū uždėmesi ir iki susitikimo kitą kartą. Laimingai!